ES paramos dėka Lietuvoje sparčiai kūrėsi socialinės įmonės. Tuo pačiu keičiasi požiūris ir į neįgalų žmogų. Šiaulių teritorinės darbo biržos duomenimis 2007-2013 metų laikotarpiu, sėkmingai panaudojus valstybės ir ypatingai ES struktūrinių fondų paramą, į darbo rinką integruota šimtai neįgaliųjų. Daugelio projektų tikslas vienas – ilgalaikė pagalba. Skatinti socialinės įmonės, kad jos didintų neįgaliųjų užimtumo lygį, išlaikytų jų darbo vietas, taip pat remtų naujai įdarbintus neįgaliuosius, bei taip pat, kad asistentų pagalba būtų galima padėti neįgaliesiems atlikti jų darbo funkcijas, didinti neįgaliųjų socialinę integraciją, bei aišku mažinti jų socialinę atskirtį. Per visą projekto laikotarpį įsisavinsim virš 8 milijonų litų, iš kurių 5,5 milijono bus ES struktūrinių fondų lėšos. Jeigu tai paimti visos šalies mastu, tai projektas tikrai yra didelis, jo vertė bendra yra 112,2 milijonai litų, iš kurių net 73,9 milijonai bus ES lėšos. Mes, kaip Šiaulių teritorinė darbo birža, kartu su mūsų administruojamom socialiniam įmonėm numatome, kad per visą projekto laikotarpį galėsim paremti virš 360 dirbančių neįgaliųjų. Na ir aišku, suteikti pagalbą daugiau nei 15 neįgaliųjų jų darbo vietoje, padedant asistentam atlikti jų darbo funkcijas. Neįgalieji, dirbantys socialinėse įmonėse, kuriems nustatytas yra sunkus, vidutinis ar lengvas neįgalumo lygis, arba nustatytas neviršijantis 55% darbingumo lygis, arba didelių, vidutinių ir nedidelių specialiųjų poreikių lygis. Mes džiaugiamės, kad prie neįgaliųjų socialinės integracijos prisideda ES su savo lėšomis ir tai tikrai palengvina ir mūsų valstybės finansavimo dalį ir aišku neįgalieji gali gauti realią pagalbą, taip integruojantis į darbo rinką ir socialinės įmonės, ir ES lėšos padeda neįgaliesiems ir mes už tai tik tai džiaugiamės, kad galim prisidėti padedant įgyvendinti šitos projektus. Švaros piramidė jau skaičiuoja 11 savo gyvavimo metus, 5 metai kaip turi socialinės įmonės, 3 kaip neįgaliųjų įmonės statusą. Šiandien čia dirba 60 darbuotojų, iš jų pusšimtis neįgalieji, pagrindinė veikla – valymo paslaugos. Man visi žmonės puikus. Jeigu žmogus tik turi norą dirbti, darbuotis, tai tie dalykai yra suderinami. Tai būna dažniau atsiprašant pas gydytoją, ten būna dažniau, ar ten nori pailsėti, gal iš darbo išeina, ar kitą kartą ten vėlgi dėl tos pačios negalės ateina vėliau, ar dar kas nors. Bet aš tokius dalykus, kaip sakant, labai toleruoju. Čia jiems suteikiama galimybė vis tiek būti kolektyve, bendrauti su žmonėm. Stengiamės žmogui norinčiam dirbti, jam duoti tą galimybę. Kitą kartą ateina žmogus irgi ieško darbą, net tu pradedi galvoti, ką čia jam specialiai dėl jo sukūrus kažkokią darbo vietą, kad jis su šitą negalę galėtų dar dirbti, kad tu galėtum, reiškia, duoti jam užimtumo, ypač jeigu žmogus nori dirbti ir akyse, va čia tas spindi tas noras darbo. O jeigu rytoj žmogus ateitų iš Švaros piramidė ir sakytų, padėkit man, duokite man darbo, duotumėt? Būtent kalbėtumėm su to žmogum, ką jis nori daryti, kiek jis nori daryti, ką jis sugeba ir be abejo galvotumėm, kurioje vietoje mes galėtumėm įmonė jam atrasti, reiškia, tą darbą, tą vietą. Vėlgi reikia įvertinti jo negalę, jo galimybės dirbti atitinkamą darbą, įvertinti visą laiką stengsimės atrasti. Kokie atsiliepimai? Ką girdite iš užsakovų? Kitą kartą užsakovam būna toks biški nedidelė staigmena, reiškia, jie kažkaip kaip ir suabejoja, ar mes čia sugebėsim kokybiškai atlikti tą paslaugą, užtikrinti, bet pamatė išimtųjų atskirų atvejų, tai kitą kartą negalę turintys žmonės, jie net yra labai kruopštus,
ir labai tokie atsakingi, pamatė jų atsakingą ir nuoširdų darbą, tiesiog net jeigu turi galimybės, net pasiūlo daugiau praplėsti sutartis. Pradinis požiūris būna toks atsargesnis, kaip nekeista. Nors yra irgi ir įmonių, kurie iškart, kai į tą žiūri netgi su pagarba ir vertina tą iniciatyvą. ES parama, darbo biržos parama, tai yra ženklus dalykas. Mes visom išgalėm, visom pastangom stengiamės ir stengsimės ateityje kuo daugiau įmanoma integruoti žmonių į darbo rinką, reiškia padėdami jiem integruotis ne tik kaip darbuotojams, bet ir kaip visuomenės aktyviem piliečiam, o mes be abejo su ES struktūrinių fondų pagalba, su darbo biržos pagalba, reiškia stengsimės ir tų vietų kuo daugiau ne tik išlaikyti, bet ir kurti naujų. O kaip atsitiko taip, kad jūs atsidūrėt Švaros piramidėje? Kaip yra. Kai išėjau į pensiją, per darbo biržos tinklalapį pamačiau, kad ieško buhalterio ir atėjau čia dirbti. Čia 3 metus jau dirbu čia. Aš iš vaikystės prasirgęs poliomielitu. Ir turėjau 3 grupę, sakykime, pagal seną, dabar turiu kaip pensininkas, turiu specialiųjų poreikių lygį. Ir čia, sakykime, mes esam bendrovėje, dirbam tokie 3 žmonės. Praktiškai rinkoje neįsitvirtina. Ir čia vis tiek žmonės turi darbą, turi pragyvenimo šaltinį. Vadovas Švaros piramidės. Ką galite apie vadovą pasakyti? Galiu tik tai teigiamai atsiliepti, todėl kad viską supranta. Jeigu kuris žmogus kreipiasi, padeda, patarė. Aksida viena didžiausių socialinių įmonių Šiauliuose, įdarbinusių 89 asmenis, 74 su negale. Pagrindinė veikla gamyba nuo kamštelio iki dovanų maišelio. Turime 2 gamybinius barus, tai karūninių kamščių barą. Čia gaminame karūninius kamščius buteliams uždaryti. Turime galingą automatinę liniją. Ją aptarnauja 4 žmonės, iš jų 2 su klausos negale. Ir pajėgus esame per pamainą pagaminti iki 1 milijono vienetų karūninių kamščių. Pagrindinė mūsų žmonių grupė dirbo surinkimo bare, Čia gaminame įvairių artikulų užuolaidų laikiklius, gaminame skalbinių segtukus, medinius, plasmasinius. Teikiame kitoms įmonėms surinkimo, pakavimo paslaugas. Tai yra surinkinėjame ergonominių stalų kojas su elektros instaliacija. Šitų stalų funkcija yra, kad pedalų pagalba reguliuojasi stalo aukštis. Jie montuojami Skandinavijoje yra. Surinkinėjame elektros instaliacijos laidus šviestuvams, komplektuojame dėžutes saldainiams, komplektuojame dovanų maišelius ir surinkinėjame kitą smulkę užsakovų produkciją. Didžioji dalis žmonių yra su sunkiausia ir vidutinė negale. Žinoma, turime dalį žmonių su lengva negale, bet didžioji dalis mūsų yra su sunkia ir vidutinė negale žmonių. Jis lygiai tą patį gali, ką ir sveikas žmogus, ir jeigu dabar yra nustatinėjami žmonėms, su negale darbingumo, netekimo procentas, tai nereiškia, kad žmogus, jeigu aš, daleiskim, turiu nedarbingumo, tai yra darbingumo, turiu tik tai 20%, tai nereiškia, kad aš nieko negaliu dirbti. Yra tokių darbų, pavyzdžiui, kaip vairuotojo darbas, tai mano darbingumas būtų 0%, o yra tokių darbų, kaip šitą darbą aš atlieku, tai mano darbingumas jau yra 100%. Ir, džiaugiuosi, kad galiu dar būti naudingas. O kiek dirbat jau čia? Aš 9 metai. 9 metai. Džiaugiatės? Taip. Nes tokių metų ne kažkur gausi darbo. Nesijauti nepilnavertis, kad ten jau visai taip jau taviai padarytų tokį, kai jau
neįgalus esi, tai jau skaitos tu esi nurašytas. Mes džiaugiamės, normaliai dirbam kaip į visi, da gal ir už tuos veikuosius mes tai stengiamės. Ar valdžia gera? Valdžia tai reikia tokia, aš sakau, kai atėjau tą įmonę dirbti, aš visiems sakiau, tokios valdžios reikia dar paieškoti. Tikrai reikia paieškoti, sakau, labai geras. Jo, ir kolektyvus, ir valdžia tikrai. Ar pas gydytojus reikia išeiti, ar taip, kokias šeimoje problemas, niekuomet nėra problemas, kad tave neišleistų, ar pavėluoji, ar ką, tai sakau, paprasčiausiai tikrai. Labai džiaugiamės, tikrai meldžiam Dievą, kad tik neužsidarytų, kad to darbo būtų. Ar džiaugiatės turėdamas darbą? Nu, tai labai aišku, šį laikų gauti algą laikų, labai malonus variantas yra. Čia nėra ką sakyti, čia reikia džiaugtis, kad tai yra tokia įmonė, tokios sąlygos yra geras ir pastovi darba yra, alga yra mokama laiku. Ar jaučiatės, kad jūs esat naudingi? Jūsų darbas yra naudingas? Na, aš tikiu, kad naudingas. Naudingas. Svarbiausia sveikatos, o daugiau, aišku, ir darbo, kad turėtumėm valdžiai, kad mums būtų darbo, o mums sveikatos, visiems sveikatos. 2014-2020 metų laikotarpiu atsiveria dar didesnės galimybės integruoti neįgalų žmogų į darbo rinką. Šiaulių teritorinė darbo birža džiaugiasi, kad tokios Šiaulių krašto socialinės įmonės, kaip Aksida, Rengmės prekyba, Švaros piramidė, Tariba, Retenė, Sajus, Grandinas, Kelmės pieninė paslauga jums atviro žmogui, norinčiam ir galinčiam užsidirbti, žmogui, kuris yra neatskiriama visuomenės dalis.